Skanus Vilnius. Labas vakaras, mėly klausytojai ir žiūrovai. Vėl penktadienio vakaras, artėjančios Kalėdos, šventinis apšvietimas Vilniaus mieste ir pilni restoranai žmonių. Todėl kalbame šiandien su Deividu Praspaliausku, Amandus restorano savininku ir šefu. Labas. Labas vakaras. Taip, tai aišku, čia pradėjom nuo Kalėdų kažkaip labai taip nuobodžiai ir atrodo nieko naujo, bet aš tai norėčiau pradėti nuo tavo istorijos. Na, mes visi žinom dabartinį tavo restoraną, bet tu buvai vienas pirmųjų tokio autorinio restorano pradininkų Lietuvoje prieš daug metų. Taip. Atsimeni jo, tos laikus? Aš tai labai gerai atsimenu ir svečiai primena ir aš pats prisimenu, kad vis tik tai buvo labai aiškus pasirinkimas, kuo greičiau daryti taip, kaip aš noriu, o ne taip, kaip kažkas kitas nori. Tai toks buvo įdomus tarpsnis. Tai, Kiek tau metų tada buvo? 23, man atrodo. Didžioji dalis mano komandos šiandieninės, jie yra vyresni negu tas amžius. Ir aš taip galvoju, kas tuo metu turėjo dėtis mano galvoje, kas tuo metu turėjo dėtis įvairių partnerių galvoje, kad imti ir patikėti tą mintimi, bet aš iš kitos pusės turbūt prisimenu, ant kiek aš pats norėjau ir ant kiek daug dėmesio ir laiko tam skiriu. Tai buvo taip, labai įdomus tarpsnis. Labai. Bet tai tuo buvo 23 ir 12 metais, atsidarėte pirmą restoraną. Tai, tapsime, tas varomoji jėga, kas buvo? Pinigai, šlovė, noras išreikšti save? Dabar tai gal turbūt sakyčiau, kad matyt viskas, bet tuo metu tai jautėsi ir jausmas pagrindinis buvo, kad noras išreikšti save ir paprieštrauti viskam, ką teigia aplinka, kad labai sunku, tikrai ne vienas šefas buvo, kuris patarė geriau nesivelti į savo restorano veiklą, nes tai yra daug, turi suprasti ir nemeluosiu, aišku, kiek daug pergalių, tiek daug ir pralaimėjimų buvo tuo tarpsniu, nes kažką mokėjau, kažko nemokėjau, vieną išmaniau, kitą neišmaniau, tada labai greitai tam gal sparnai išsiskleidžia, nes tu pajauti, kad tu esi ne tai, kad pasaulio bamba, bet kad tikrai gali galbūt truputėlį per daug, negu kad iš tikrųjų gali. Ir tai buvo. Bet čia toks mokymosi tarpsnis, jeigu gyvenimas neišmokė anksčiau, tai tuo metu išmokė taip fiziškai. Tai čia 12 metai, ne? Taip. Tai mes iš ties neturėjom beveik restorano, kur pats šefas ir būtų savininkas ir iš savo pinigų arba pinigų neturėjimo investavęs taip, viską. Taip. O kaip tu jautėjai, kas tuo metu? Iš maisto perspektyvos, nes tu laimėjai geriausią Lietuvos šefo varžybas prieš tai. Taip. Ir aš atsimenu, net ir buvau komisijoje, man atrodo, kažkaip vieni iš tų nedaugelio metų ir visi kalbėjo jau tie komisijos nariai, kad labai šaunu tave sulaukti iš Danijos su kažkokiam technologiniam tokiom žiniom, kurių labai Lietuvoje trūko. Tai kaip tau atrodė tokiam jaunam atvažiavus čia Sąstingis, Šaltienų šalis? Aš iš pradžių, kai aš 20 lapkričio ten buvo vidurys, man atrodo, kai laimėjau konkursą ir ten per parą atvažiavau ir išvažiavau ir išsivežiau tą statulėlę ir nusprendžiau, kad matyt, kad dabar arba niekada, nes šiaip tai tikrai puikiose vietose dirbau Kopenhagoje ir laiko viskam buvo, darbai puikus, atlygis puikus, bet kas šovė į galvą su Lietuva, tai turbūt tas, kad arba dabar, arba niekada, tai norėjau grįžti ir pamatyti, kas čia vyksta, o kai grįžau, tai taip, tikrai nebuvo taip, kaip aš galvojau, nebuvo taip spalvoti, kaip tikėjausi. Tai ką jūs minite, tikrai buvo Šaltienos, tikrai buvo baltos mišrainės ir man atrodo, net pirma mano darbo vieta, bendrai kažkur tai dirbant, net nebuvo jokia vieta, aš privačiai turėjau dirbti, nes nebuvo nei vieno restorano, kuriam šiaip reikėjo to, ką aš galėjau padaryti, tą, ką galėjau gaminti, tai aš padirbau labai trumpai Portugalijos ambasadoje, privačių virėjų, tai realiai vienam žmogui gaminau pietus ir vakarienę ir tai buvo absoliučiai nuobodžiausias tarpsnis mano gyvenime, bet jis ilgai netruko, kol mane pakvietė į Druskininkus, Slidinėjimo arenos viršutinis restoranas, tas Aero Gallery, tai ten turbūt buvo pirmi kartai, kai atvirą virtuvę pamatė žmonės, kai šefą pamatė prie stalelio ir iki dabar atsimenu, ir iki dabar tai yra mano lankytojai ir bičiuliais netgi palaikysiu, su kuriais geriu kavą karts nuo karto, kurie
su slidininkų aprangomis man parekomendavo greičiau bėgti į Vilnių, nes ten kažkas tai vyksta, o tau čia nėra ką veikti. Tai taip kažkaip ir nutiko, kad startavo Lauro lapas ir buvo labai įdomus tarpsnis ir tikrai svečiai žavėjosi, svečiai pyko, kad aš juos pratinu prie dėmesio, prie to, kad jais rūpinasi kažkas. Tai, nes Lauro lapas apie tai ir buvo, startas buvo, kad aš jumis pasirūpinsiu, aš jums padarysiu fainus pietus, aš jums padarysiu degustacinės vakarienės ir taip kažkaip tai įsiliuliavo. Pirmi komentarai, kad ilgai su mažytėmis porcijomis ilgai netemsi, bet po keletos mėnesių pirmi straipsniai apie tai, kad tu turi dienos pietum rezervuoti stalelį, tai buvo tokia naujovė, kad aš maitinausi tą gerą energiją iš tikrųjų ten. Finansai tuo metu buvo toli gražu neaktualūs. Ne, tai gerai, kad leido bent jau, žinai, judėti ir nebankrutuoti, bet lyginant dabar, tu esi dabar versle, tai dabar sunkiau, visumoje išgyventi tame kontekste, kuris yra? Ne, aišku, aš negaliu sakyti, nėra labai paprasta, turi skaičiuoti, turi galvoti, turi planuotis, bet dabar tiesiog supranti daugiau, dabar nežinau, aišku, kuom gyvena kiti restoranai, kuom gyvena kiti restoranų vadovai, vedliai, man nekyla klausimų, kaip užpildyti restoraną, man labiau kyla klausimų, ko svečias galėtų norėti, nes kad aš jį pasikvieščiau į restoraną ir užpildyčiau restoraną, tai aš tą puikiai moku, ta prasme, ne vienus metus dirbi, tai jeigu mokaisi ir prisimeni ir žinai, ko jisai nori, tai čia, tai vyksta ir įvyksta, bet dabar yra, vis tik tai komanda, darbo valandos yra truputėlį pasikeitę viskas. Komanda nebedirba restoranuose tam, kad pasimokytų, jie visi dirba tam, kad uždirbtų, tam, kad iš tavęs galbūt pasisemtų ir žygioja toliau. Tai kuo įdomesnis ir kūrybiškesnis restoranas, tuo jam darosi sudėtingiau, nes svečias iš jo tikisi kūrybos, komanda iš jo tikisi mokslų, tai kūrybos taipogi, bet jie per ilgai neužtrunka ir tada tu užsisuki ir gali iš tikrųjų pykti ant pasaulio, kad keičiasi komanda, nes aš turbūt taip galiu pasakyti, kad dabar Amandus komanda, ypač virtuvės komanda, turbūt po 2 metų jūs nepamatysi nei vieno žmogaus, kuris yra šiandien. Metus išdirba žmonės ar ne? Visai būna. Turbūt kas mažiau negu metus išdirba, tai neišdirba net poros mėnesių. Tai to bandomojo laikotarpio, per kurį tu pamatuoji, ar žmogus komandiškas, ar žmogus geba, ar jisai gali, ar jis supranta, ką reiškia bendrauti su svečiu, ar jis supranta, kad jis komunikuoja mano žinutę, o ne savo žinutę. Nes mes tikrai daug bendrai Amanduse, Apotekoje, dabar naujas projektas, pajutėm, kad mes turim leisti komandai būti kiek įmanoma, ne tai kad savarankiškesniais, bet mes turim jų identiteto neužgožti savimi. Reiškia, prie stalo ateina Antanas yra Antanas. Jis negali būti Praspaliausko Antanas. Jis žino, aš jam iškomunikuoju, ką aš norėčiau, kad jisai prie stalo apkalbėtų apie patiekalą, apie bet kokį klausimą, kuris yra užduodamas, bet aš nenoriu jam pasakyti, kaip tai turi būti padaryti. Ir vakaro pabaigoje pamatau dažniausiai, koks gėris tame. Gerai, kad gėris. Taip, dažniausiai gėris, aišku, visai būna, visko pamatai, bet man atrodo, mes išgryninom, kaipgi mes samdom komandą, kaip mes jos ieškom ir viskas prasideda tikrai ne nuo tavo išsilavinimo arba tavo patirties, viskas prasideda nuo to, ar tu gali kalbėti, ar anglų kalba tau pažįstama. Ir tada jau mes tave susiklijuojam. Bet tu jauti, jau dabar galima sakyti, yra jaunesnė karta už tave. Taip. Ir tu jauti skirtumą, tau atrodo paprasčiau dirbti su savo kartos žmonėmis ar su tais 25-mečiais, 6-mečiais? Žinot, šiandien dienai aš matau, kad taip, ta tokia rimtesnė komandos dalis, tai yra mano bendramžiai, gal net ir truputėlį vyresni virtuvės komandos nariai, kurie iš tikrųjų pas tave užsibūna ilgiau ir tu jiems nebijai duoti to, ką tu turi. Tai pamokų, patirties su jaunais žmonėmis negaliu sakyti, kad net nesimokau vardų kartais. Nes būna, kad tu matai, kad žmogus laikinas pas tave ir tau reikia jo tam laikui, su kuriam mes susitarėm padirbėti kartu, bet kartais būna taip, kad jaunas žmogus jis parodo labai aiškiai, kad tai nėra jo ateitis. Jisai nori
kažko kito gyvenime ir jeigu nuo pirmų dienų pas mus startavęs žmogus pradeda kalbėti, kad jisai planuoja būti IT specialistas kada nors gyvenime, tai tu net nebandai pralaužti ledų ir tiesiog rekomenduoju kuo greičiau siekti to, ko tu nori. Bet čia tu kalbėjai apie virtuvės žmonės, Taip. Nes servisas gal nereikia čia labai liesti, bet tai virtuvė vėlgi, na, aš tai su tavim sieju ir tikrai nemažai tokių iškilusių dabartinių jau žvaigždžių Taip. šefų, kurie atvažiavo ar iš užsienio sugrįžo, arba tu juos čia Lietuvoje susiradai. Taip. Tai ar tokių žmonių kaip tada, nežinau, Justinas Misius, man atrodo, pas Taip. tave tas pats Gasparas pas tave Taip. pradėjo. Taip. Ir daugiau tikriausiai galėtum pavardinti. Jo, galima būtų. Ne visi jie vis dar šioje rinkoje darbo, taip sakyčiau, nes kažkas dėl sveikatos, kažkas dėl kitų pasiūlymų, kažkas dėl pandemijos pakeitė profesijas. Tai taip. Bet ar tokių žmonių atsiranda dabar? Aš manau, kad taip. Dabar, jeigu mes kalbam apie dabartinį tarpsnį, tai aš nežinau, aišku, aš dabar kalbu turbūt, kai prieš mėnesį atidariau dar vieną restoranėlį, ar ne? Tikiu, kad jis turi kažką tai rimto. Jis man turbūt, nežinau, jis turbūt bus rimtas projektas, gal net rimčiausias projektas iki dabar, nors Amandus yra ir buvo ir bus flagmanas, ten yra mano tokio svečių rūpesčio židinys tikriausiai. Epoteka yra išskirtinis projektas ir mes, kai pradėjom ją komunikuoti, kai aš asmeniškai pradėjau, nieks kitas nekomunikavo, tai ir komanda, ir papildoma komanda, kuri atsirado, supratau, kad jie žino kažką, kas bus ir tikrai matau, kad labai noriai prisijungia prie komandos ir jie nori išmokti, nori patirti ir tie turbūt ta didžiulė virtuvė, dabar jau patapusi virtuvė, nes jeigu anksčiau mes turėjom kur dirbo 5-6 žmonės, tai dabar 10-11 tu gali pamatyti, jau tokia rimta armija. Bet čia yra viena virtuvė abiems restoranams, ar ne? Mes turim vieną bendrą virtuvę. Nes pas jūs Rusija, ne? Virtuvė, jo, mes turim Amanduse vieną bendrą virtuvę, kur dirba abiejų restoranų komandos. O vakarėje pasiskirsto vienas į fronto virtuvę, tai atvira virtuvė Amanduse, kiti persikelia į Apoteką, tai prie pat. O ten yra tokios pusiau butaforinės virtuvėlės, kur daugiau stebi svečią ir kontaktą su svečiu apturi. Tai aišku, abu projektai labai įdomus, bet matau, kad kūrybinis procesas tiek mane veža, tiek mano komanda dabartinė. Tai galbūt struktūra, nemeluosiu, galbūt struktūra leidžia man dabar taip kalbėti, nes padidėjus komandai faktas, kad aš turėjau įsigyti rimtą dešinę ranką virtuvėje. Ir aš manau, kad jis tikrai labai perspektyvus ir mes esam pažįstami daugybę metų, bet niekada nedirbom kartu. Tai man leido nuo savęs rūpesti tokį kasdienį galbūt nutraukti. Tai aš užtikrinu, kad restoranas užsipildytų, o jis užtikrina, kad virtuvės darbas būtų kiek įmanoma sklandesnis ir jis tikrai turi laiko apgalvoti ir pabendrauti su komanda ir išgirsti, ko jie nori iš manęs kaip iš darbdavio. Tai tokia tarpinė stotelė, kas man labai labai patinka. O čia didelis komfortas, kai tau nebereikia valdyti tiesiogiai. Čia... Taip, jo, kai jau ne prie kiekvieno meniu ingrediento tu prisidedi, bet kai gali iš tikrųjų nuleisti mintį ir idėją ir tada ją truputėlį kažkas apvirškina ir iškomunikuoja likusiai komandai, o plus, kad komandoje atsiranda žmonių, kurie yra ne tos stilistikos maisto ruošos kaip mano, tai reiškia atsiranda tas toks interpretavimas ir apjungimas, kur šiaip mano virtuvė tokia Praspaliausko, tokia Skandinavija, paprasta, aiški, produktai turi savo skonį, nieks nepersidengia. Tai dabar mano dešinė ranka Meksikos virtuvė atstovauja. Tai aš tikiu, kad laikui bėgant Amandus meniu šiek tiek jaus tokį truputėlį kažkokį įdomų prisilietimą. Na, o Epoteka nuo pat pirmos dienos jinai buvo komunikuojama kaip vieta, kaip platforma jauniems šefams, jauniems menininkams, gėrimų specialistams, apsireiškimo tokia vieta. Tai mes ten darysim visokias sąjungas, partnerystės derinius tarp maisto ir gėrimo, tarp maisto ir meno, tarp meno ir gėrimo, žodžiu, kad ir kas nuvyks, bet kad ir kas ten nutiks, bet turėtų būti įdomu. Ir iš to, ką aš matau dabar, tai bendras stalas, ką mes padarėme Apotekoje, tai jis kelia labai daug susižavėjimo iš svečio pusės, kur nebereikia jo
nebereikia jo laiku, kurį jis praleidžia restorane, per daug prižiūrėti, nes jisai pats save prisižiūri. Per daug veiklos aplinkui. Jo, tai geras. Jo, čia tikrai šaunus konceptas. Taip, Toks, nes Amandus dabar taip yra, žinot, ir tikrai su ne vienu svečiu apie tai pabendrauju. Sukurti tai, kad svečias ateitų pas tave, ne į restoraną, bet ateitų pas tave, tą, ką man pavyko susikurti per daug metų, per tikrai daug metų ir daug darbo ir indėlio, tai yra smagu, bet tuo pačiu metu aš patapau ir lengvas savo įkaitas toks, kur kartais būni net ir išvykęs, kartais būnu Kopenhagoje, lankau savo danų šeimą ir matau rezervacijų sistemoje vardą, kuris žinau, kad norėtų mane pamatyti ir aš tikrai beldžiuosi ir padarau viską, kad aš grįžčiau tai vakarieniai, kurioje jisai lankosi, ar ne? Tai turbūt Epoteka yra atvirkštinis modelis, kur jį konstravau taip, kad manęs ten nereikėtų. Reiškia, aplinka, konceptas, bendras stalas, pusiau atvira virtuvė, veidrodis virš jos, yra pakankamai daug veiklos, kad galėtum jaustis tinkamai ir liktai netrodytų, kad kažko trūksta. Na, šiek tiek prisiminėm tikrai labai svarbią istoriją, kai tikrai Deivido dėka į Lietuvą ir atkeliavo iš užsienio ir išaugo labai daug žymių šefų. Ir kaip jisai tapo šiokiu tokiu įkaitu savo darbo, nes jisai, taip sakant, jam tenka dirbti tiek nuo pradžios iki galo. Ir Epotekos projektas, kur yra bendro stalo klausimas. Taip. Tai aš, čia matydamas, kokia krizė aptarnavimo sferoje visam pasaulyje ir atsirado robotai, kurie išvežioja ir nurenka indus ir panašiai. Taip. Tai visą laiką galvojau, kad tikrai ateis toks laikas, kai geriausias restoranas bus savitarnos restoranas, kur vyną pasipilsi tikrai daugybė svečių jau gali, bet maisto pasidaryti tikriausiai ne. Ar tu manai, kad gali viskas nujudėti tą tokį kažkokį net ne restoraną, nes juk viskas nuo restorano link labiau baro. Dabar bendras stalas, tai žmonės užsiema patys. Taip. Dar gali būti sekantis žingsnis? Oi, aš manau, žingsnių ir jų jau yra padarytų pasaulyje ir man atrodo, kad dar kažkur tai pajudės truputėlį bendrai, visas restoranų konceptas. Aš manau, kad tokios stilistikos kaip Amandus restoranai, jie niekada nepradings. Visą laiką reikės ir bus poreikis svečiui, kad jo pasirūpintų ir asmeninis kontaktas ir tikrai tai jaučiasi. Netgi aš sakyčiau labai per paprastą prizmę, net rezervacijų sistema, jeigu tik tai pradingsta administratorius, kuris priima telefono skambutį ir užrezervuoja stalelį, jau svečias, jis jau truputėlį jis jau nebegauna to, ką jis gaudavo anksčiau, paskambinęs, užsirezervuodamas stalelį. Bet aišku, mes turim mažinti rankų darbą, turim mažinti laiką, užimtumas auga, skambučių daugėja. Tai aš manau, kad asmeninis kontaktas ir tie restoranai, kurie tą sugeba daryti, jie bus visą laiką reikalingi. Aš tikiu, kad mes modernėsim, kad mes tobulėsim. Aš manau, kad kažkada ateityje, net aš pats neturėsiu restorano, į kurį tiesiog gali užsirezervuoti stalelį ir ateiti pavakarieniauti. Turbūt jis bus sukurtas taip, kad tu užsirezervuosi stalelį, tiksliau nusipirksi bilietą į vakarienę ir ateisi ir patirsi tą, ką patiri. Galvojant, aišku, tai nutiks dėl to, nes turbūt ir aš turėsiu bėdų su personalu, turbūt turėsiu bėdų su aptarnaujančiu personalu, reikės juos mažinti, vadinasi, meniu turės supaprastėti, gėrimų korta turės supaprastėti, turbūt aš turėsiu apgalvoti visą vakaro eigą taip, kad būtų kiek įmanoma mažiau pasirinkimų ir kiek įmanoma mažiau komandos narių, kurie turės išmanyti daug. Vadinasi, aš sukursiu tokią sistemą, į kurią gali įsidarbinti žmogus iš gatvės ir atlikti savo funkciją per 2 valandas nuo įsidarbinimo. Ja, bet tada tą rolę savęs linksminimo tikrai svečias pats jau turės ir prisijimti. Taip. Arba mes būsim sukūrę susikūrę tokią sistemą, kad tu net nepajausi, kad tu esi supakuotas. Ir tai ką aš bandau pasakyti, turbūt gal kai Amandus savo degustacinę vakarienę iš
išgrynino ir mes dabar darom ką. Mes pasikviečiam svečią tada, kada mums reikia, 7 valandą. Mes pasodinam ten, kur mums reikia, atkreipdami dėmesį į tautybės, atkreipdami dėmesį į alergijas, vegetarizmus, pesketarizmus ir taip toliau, juos pasodinam ten, kur mes norim, kad jie sėdėtų, kad galėtumėm neklysti ir viską būti apgalvoję, ar ne? Mokasi svečias tiek, kiek mes norim ir užtrunka tiek, kiek mes norim. Tai nemažai dalykų dėl restorano svečias jau dabar padaro, net negalvodamas iš tikrųjų. Tai turbūt ateis diena per keletą metų, kai mes nebeturėsim vyno kortos, nes busim sukūrę paketą, tai reiškia derinį prie kiekvieno patiekalo užtikrintai. Jau dabar esam išgryninę, kad kava ir arbata jau jinai yra vakaro dalis, jau yra, taip sakant, komplimentari, nors yra, aišku, kainoje įskaičiuota, tai mes vandens nebepardavinėjame, mes vandenį pilam, ta prasme, stengiamės, kad būtų kiek įmanoma mažiau tokio pardavimo jausmo, nes svečias nori gauti tai, ką jisai nori gauti. Tai jeigu tu jam leisi rinktis, jisai pasirinks. Bet jeigu jam neleisi, o sakysi, kad tai yra dovana jums, arba kažkaip taip, tai ir vyks tada. Na, jeigu žmogus pasitikė, tai viskas šaunu, gal čia, bet kuriam lygiai negali tokio restorano padaryti. Taip. Bet taip, čia, taip sakant, lūkesčių klausimas yra grinai suvaldai ir tai, na, šaunu, kad iš ties nesikeičia faktiškai 13 metų tavo verslas vis tiek, gal keičiasi lokacijos, jau taip. Keičiasi partneriai, bet tavo išlieka idėja ir, aš tiesiog galvodamas apie, kad ir Baltijos šalyse, tai mes turime tokį įdomų reiškinį kaip Latvijoje Michelinas John's Chef's Table, Taline Noes Chef's Table. Taip. Ir aišku, čia dabar atrodo, kaip Epoteka yra priešingybė tam, nes tas šefas kaip ir išnyksta, bet ką gali žinoti, gal tas toksai išskirtinis vienas kažkoks bendruomenė, kur susijungia šefas su svečiais, jisai gali nunešti tiesiog kitą kūrybinį visai lygį. Aš tikiu, kad Epoteka su tuo, ką dabar ten mes esam padarę, su to galimybė, su tuo prieimu prie svečio per bendro stalo prizmę, svečiui tai yra labai įdomu. Mes ten iš serijos turim tokį gongą, kurį suskambinę, visi suklūsta ir klausosi, kas darosi. Tai tu ten, restoranai gali tokie lengvo teatro jausmą, tiksliau, lankytojas gali patirti tokį lengvo teatro jausmą, kas pakelia truputėlį aukštėliau negu restorano lygis, man taip atrodo. Bet kiek tu linkęs gilintis arba, sąlyginai manipuliuoti tais kitais jutimais? Jau kai gongą pasakai, tai vadinasi garsas svarbu. Taip. Kiek vaizdas, spalva, lytėjimas, kiek tau čia atrodo irgi? Tai aš kadangi labai tikiu šitų projektų ir aš tikiu, kad ateis diena, kai Epoteka, nežinau, ar jinai bus Epotekos pavadinimas ar ne, bet aš tikiu, kad Epotekų bus ne viena ir nemanau, kad bus tik Lietuvoje. Tai šiuo metu mes išdirbinėjom konceptą ir ieškausi teisingiausio ir įdomiausio modelio, kaip mes galėtumėm jas paskleisti taip, kad nenukentėtų nei kokybė, nenukentėtų nei požiūris į lankytoją, galbūt kaip tik noras savo lankytojui suteikti galimybę sekti paskui Epoteką, kur bus įtraukta visko, nuo spalvos, skonio, kvapo ir mes jau po truputėlį tą darom ir šiaip Amandusas jau per kurį laiką per kvapą, per pojūtį, per tekstūrą, per temperatūrą, jau nematomai tą daro. Mes jau tikrinam ir bandau paliesti, ką svečias iš tikrųjų pajaučia. Padėję mažyti aliejaus buteliuką ant stalo, leidžiam užsilašinti. Nėra nieko geriau, kaip pačiam kažką pasidaryti prie vakarienės, kuri jau yra išskirtinė. Ar ne? Tai tikrai tyrinėju. Šiaip labai daug laiko tam skiriu, gal Epotekoje nepavyksta ateiti ir kamputėje pastovėti, aš tą Amandusę galiu sau leisti, kažkur atsistoju, žinai, kad daug svečių, jie nekreipia dėmesio, bet Epoteka yra truputėlį per maža, tai jeigu aš jau ten nueinu ir atsistoju kampe, tai visi suklūsta ir jie pasidaro nebenatūralūs, tai aš negaliu to daryti iš tikrųjų. Tai dabar gerai, tavo su šefas pas jūs yra ta hierarchija, galima taip vadinti, ne? Jisai su meksikietiška įtaka tam tikra. Tai ar tai reiškia, kad tu atsiverinėjai ir visur kitur plačiau? Tiesiog nes pradėjus... Taip.
pamatai Buvo galimybės. tarpsnis, kai aš galvojau, kad mano yra mano ir aš nenoriu ir man labai sunku ir man skaudu ir aš kaip ožkai naujus vartus negaliu nieko padaryti, bet kai pradėjau galvoti apie tai, o kas būtų, jeigu būtų, tai vat, ypač kai Vitalis vardas jo, kai aš užmačiau ir žmogaus profilį užmačiau ir pradėjau galvoti, ar aš galėčiau sau leisti priimti komandos narį, kuris šiaip tai visai ką kitą veikia. Ir aš supratau, kad kodėlgi ne, ir patikrinau, ką veikia kiti restoranai, ypač garsiausi pasaulio restoranai. Aš tas žmogus, kuris tikrai mėgsta pataupyti ir nuvažiuoti, susimokėti solidžią sumą už patirtį, kur išeisi gal ne kiek, kad paragavęs naujų dalykų, bet pamatęs, ko nenori daryti. Tai kur valgo 50 žmonių ir dirba 80 žmonių tam, kad tie 50 pavalgytų, tai aš to niekada nenorėsiu daryti, bet kartais pasitikrinti visai verta. O kai juos patikrinau, supratau, kad jie visi šiaip to ir siekia, kad būtų kiek įmanoma universalesnė ir įdomesnė komanda. Tai jie daro fusionus, samdo žmonės specialiai su sušių meistro žiniomis, jie samdo, nors atrodo itališka virtuvė gali būti restoranas, bet jie samdosi visai kitokių virtuvių specialistus, kad galėtų paimprovizuoti ir pateikti kažkokį visiškai naują produktą. Aš pamenu, kai su Gasparu susipažinom, kai jisai grįžo į Lietuvą, tai tikrai jautėsi, kad tu turi galimybę prie žuvies pridėti padažą, kuris yra, tarkim, rytietiškos virtuvės prieskoniais grįstas. Tai tikrai buvo įdomių tokių. Bet kas tau artima, jeigu tau leistų rinktis, iš ko nori, kurią tu pasaulio šalį ar virtuvės stilių nueitum, kad susirastum partnerį? Oi, aš šiaip nežinau, žinokit, šiandien dieną esu labai atviras ir ypač kai pradėjom testuoti ir pažiūrėti, ar gali būti mano iškepta žuvis su kažkokiu kitu prieskoniu pridėta, tai atsivėrė akis ir aš negaliu sakyti, kad ar man ten Pietų Amerika, ar man ten artimieji rytai, ar tolimieji rytai kažkas galėtų labiausiai įstikti. Sunku pasakyti. Vieni dalykai taip, kiti dalykai kitaip. Aš pats matau, ką aš namuose gaminu ir tai yra absoliučiai bet kas iš tikrųjų. Ką jauti? Gal smagu būti tos sferos atstovų, kuris savo valgyti gali pasigaminti, o negali galvoti, kur važiuoti, kad gautum tai. Čia tik sugalvoji ir įgyvendini tai. Na, aišku, kartais nuvažiuoti irgi gerai pasižvalgyti, kas Lietuvoje dedasi, nes veiksmas iš tikrųjų vystosi. O taip. Tikrai, lyginant su tuo, kas, kai Lauro Lapas, pavyzdžiui, startavo, tai žengiam 13 metų atgal, tai čia, man atrodo, daugiausiai išlošęs yra lankytojas, nes per 10 pastarųjų metų kokybė restoranų, gal ir aišku pačio lankytojo kokybė stipriai pasikeitė, nes svečias keliauja, svečias ragauja, svečias atvažiuoja su tavimi su lūkesčiais, įstikrina ir Amandos, pavyzdžiui, pozicija yra tokia labai teisinga. Mūsų niekada nevertina blogai. Kodėl? Nes mūsų tikslas nešaukti, kad mes esam tokie ir tokie. Ne, mano tikslas visą laiką buvo value for money. Ir mes tavimi pasirūpinam, kai tu atkeliauji. Ar tai yra 90 metų amžiaus pora, kurie švenčia savo jubiliejų, nežinau. 75 vestuvių. Pavyzdžiui, tikrai yra panašių atvejų buvę ir tu žinai, kad jie galbūt niekada nebuvę tokiam restorane, galbūt jie niekada nebandė, bet kažkas, kas dovanojo jiems šitą vakarienę, pasitikė manim, tai aš to bandau naudotis ir iš tikrųjų svečias, kuris tarkim lankėsi vienam iš geriausių pasaulyje restoranų, jisai gali kelti klausimų, kur jam labiau patiko. Ar Amandus, ar va ten. Kodėl? Nes mes dar bandom truputėlį prie tos širdelės prisibelisti ir paklausti, kas yra vaikystė, pavyzdžiui, tau, kas yra skonis, kas yra pažinimas, ką jūs ragaudavot, kai vaikai, pagalvoji, pasvarstai, ypač jeigu nelietuviai, tai kartais įdomu išgirsti, kokie deriniai galėtų būti kitose šalyse, nes pas mus, pavyzdžiui, restorane, jeigu tik tai bandai pasišypsoti su svečiu iš savęs, iš to, ką darai, tai duodi tokią patirtį komplimento arba patiekalo, kurią jie prisimena. Ir, pavyzdžiui, jeigu prie stalo sėdi svečias lietuvis ir užsienietis ir tu vasaros viduryje atneši medaus ir agurkų, sukurtą kažkokį patiekaliuką, tai tu matai, kaip vieno svečio akise klaustukai, o kito svečio šypsena iki ausų. Ir tu supranti, kad reikia dabar tik paragauti, kad abu juos kažkur tai nukeltumėm. Ir taip nutinka, tikrai. Klasikiniai deriniai, net ir mūsų senosios virtuvės, jie labai smagus.
Jo, be abejo, tikrai gyvenam atrodo labai geroje šalyje. Ir laikas atėjo pakalbėti apie tą tokią pilną patirtį restorane, apie maistą labai tau lengva kalbėti, bet apie gėrimus. Kiek, tau atrodo gėrimas yra lygiavertis ir verslo prasme, ir patirčių prasme? Turbūt, jeigu mes į ekonomiką pasižiūrėtumėm, tai arba aš nemoku, arba aš neturiu tos komandos, kuri užtikrina, kad tai būtų absoliučiai lygiaverčiai dalykai, kadangi mes esam sukūrę maisto patirtį, kuri yra, šiaip sakyčiau, pakankamai brangi, bet jinai atitinka tą, ką mes suteikiam, ar ne? Tai aišku, mūsų somelie komandai nėra labai lengva pasiekti tą patį lygį. Mes turim vakarienę, prie kurios yra derinamas vynas. Nemėgstu turėti vieno somelie, todėl mūsų komandoje vis laik būna bent 2 somelie, kurie pasiskiria restoraną į 2 dalis ir tada bando su svečiais dirbti ir žiūrėti, ko jiems labiausiai reikia tą vakarą. Tai aišku, pirmas dalykas, ką mes darom pasitikę svečią, tai 2 dalykai labai svarbus. Tai pirmas yra pasitikimo momentas, kai svečias užeina į restoraną, tai esu aš arba mano kolegė, kuri daro šitą darbą. Ir antras dalykas, kai atsėda svečias prie stalelio, tai yra pasitikimo gėrimas. Jis yra, mano nuomonė, visi restoranai šiandien dienai turėtų iškeisti šitą dalyką į bet ką daro šiuo metu. Viskas turi būti apie pasitikimo gėrimą. Ar tai yra mokamas, ar tai yra nemokamas, bet pirmas stebuklas, kuris nutinka, tai taurėje visų pirma. Bet kai tu galvoji apie tą pasitikimo gėrimą, kažkodėl man atrodo, kad tai galėtų būti labiau agurkų gėrimas negu šampano taurė. Kad tai ne toks labai klasikinis priėjimas, taip? Taip. Galbūt mes šiuo metu Epotekoje mes labiau tokie kokteilio pasitikėjai, tai nes Epoteka turi tokią vaistinės pojūtį truputėlį, tai ten bet kas yra miksuojama, tai apie tai, o Amandus iš senų laikų buvo tokia putojančio, nebūtinai šampano, kartais būna kava, kartais būna proseko, kartais kremantas, labai skirtingai šiaip, bet tas momentas, kai tu leidi svečiui nutūpti ir sudaužti akis į akį su kažkom, ar tai komanda, ar tai dviese, ar tai, nes nemeluosiu, turbūt nuo tos pirmos taurės labai, labai daug lemia. Šiaip aš pats esu patyręs ne vieną kartą, kai tu kartais gali bėgti vakarienę, skubėti, nes kažkur tai vėluoji, pavyzdžiui, ir ta pirma taurė, jinai lyg tai viską sudėlioja į vietas. Ir aš esu pastebėjęs, kad restorane jau kai tu tik tai gauni, kai tik tai kažkas kažkur pažįsti, nepažįsti, žinai, kas vyks vakarienės metu, nes yra svečių, kurie lankosi dažnai, yra svečių, kurie pirmą kartą absoliučiai tokiam restorane. Tai ta taurelė, jinai pirma lyg tai va toks apdovanojimas už tai, kad tu jau atėjai ir tu jau turi savo vietą. Ja, tai čia aplamai, mes žinome kai kurias šalis, kur žmonės būtinai eina į barą pasibaigus darbui, ne dėl to, kad jie nori išgerti arba geria alų, kuris gal netoks ir alkoholiškas, bet tai yra pabaiga viskas. Aš persijungiu į kitą gyvenimo savo etapą ir... Apdovanojimas toks truputėlį. Taip. Gerai, tai gėrimai, tai čia pradedam, reiškia, nuo putojančio, tau pačiam patinka putojantis? Taip. Aš šiaip esu visiškai to žmogus, jeigu taip atvirai, jeigu klausit, ar turiu turbūt, mes turim tikrai rimtą vyno kortą, tiek vieną, tiek kitą, tiek namuose galbūt turiu kažkokių gėrimų, bet šiaip kasdienybėje tai, ką prie maisto savo derinu, labai dažnai būna putojantis vynas. Nežinau kodėl, bet čia yra mūsų šeimos toks momentas ir turbūt visa aplinka žino dažniausiai, kad taip yra, bet aš galiu turbūt paaiškinti kodėl. Turbūt nuo pirmos dienos, kai restorane atsirado somelie, pradingo bet koks tobulėjimas gėrimais. Mano pačio asmeniškai. Nes somelie vis laik užtikrino, kad mano taurėje būtų atitinkamas gėrimas. Ar tai bus komandos pietus, ar tai bus išėjimas kažkur į miestą ir žino komanda apie tai. Tai labai dažnai sukontaktuoja to restorano somelie ir paprašo, kad pasitiktų arba kad mums parekomenduotų, nes aš tiesiog čia neturi viskam laiko ir dėja gėrimų dalis tokia visą laiką buvo labai aiški ir paprasta, nes tikrai niekada nebuvo taip, kad restorane neturėčiau somelie, kur pasitari ir...
Jo, tai aišku, rizikingas dalykas priklausyti nuo kažko tai ir nebūtinai žinoti labai. visą vaizdą. Mes dabar pastebim, kad someljė mokykloje visą laiką, kas pusmetį ateina kažkoks šefas pastudijuoti. Nebūtinai studijuoja ten visus 3 semestrus, bet atsiranda toks noras valdyti galbūt situaciją labiau, nes kaip tavo pojūtis su someljė pasiūla Vilniuje. Visaip, kažkaip mes, turbūt esu laimės kūdikis tuo klausimu, turiu tikrai vieną komandos narę, kuri turbūt 10 metų plus su manimi ir nematau, kad kažkaip tai kažkur tai planuotų įdėti tolyn. Kita komandos narė, man atrodo, mūsų abiejų komandos narė. Šiaip iš tikrųjų tai, nežinau, pasiūla tokia, kai ieškai kažkokios pagalbos, galbūt labai sudėtinga, bet dažniausiai ieškai pagalbos paskutinę akimirką ir tada nutinka taip, kad, reikia, jeigu planuotumai, tai galbūt ir nutiktų taip, kad gautum kažką. Bet šiaip lankantis restoranuose, jausmas toks, kad visi pradeda suprasti, ant kiek svarbu, koks žmogus ateina pasiūlyti gėrimą. Jeigu neužtikrintas savo poziciją, nežinantis to, ką jisai daro, bus labai sudėtinga ir svečias tikrai pajaučia šiandien dienai. Jis gali būti užtikrintas, bet jeigu kalba nesąmonės, tai irgi baisu. Taip, jo, tai aš tą tikrai suprantu, mes kaip restoranas niekada taip labai garsiai turbūt nekalbėjom, kad mes esam ten tokia išskirtinio vyno vieta ir viskas ėjo per prizmę maisto, derinio, ir turbūt mūsų to aptarnavimo modelio, kad virtuvė atlieka virėjų darbą, ne tik, kad pagamina, bet ir pristato maistą. Tai vadinasi, nuo someljė pečių nukrenta per daug žinojimo apie maistą. Jie praragauja, jie žino, koks derinys, koks bus patiekalas, bet jie neturi jokio ryšio su patiekalu iš tikrųjų iki to, kol jisai atsiranda lėkštėje ir kol atsiranda pas svečią. Na, įdomu, tai vadinasi, tavo čia komandai serviso galėtų būti iššūkis pasivyti virtuvę, ir kartais iš tikrųjų tam reikia drąsos, kažkokios inovacijos, nepaprastai kažkaip taip bandyti fiziškai, o turi būti, nes Lietuva, mes tikrai turime puikių dabar labai stiprų žiniomis visą bendruomenę ir ne tik tai profesionalų, bet ir mėgėjų. Ir atrodo dirva tam geram gėrimui įvertinti yra tikrai labai didelė, tai jo čia tik galiu palinkėti tau, kad judėtų į priekį, nes čia resursas. Ir noras, žmonės nori gerti gerą vyną, jie nori būti laimingi. Taip, tai mes jaučiasi šiaip, kad ilgą laiką turėjom tokie kaip vyno kortą ir greta jos visą laiką buvo galimybė prie maisto derinti, tokį kaip paketą turėti, ar ne, prie kiekvieno patiekalo derinį, bet dabar jau esam paevoliucionavę ir esam išsiskyrę tokia net ir premium galimybę. Vynus, kurių šiaip tik kasdienybėje, taip nelabai lengvai nusipirksim taurėmis restorane, o tą pradėjom daryti. Ir iš tikrųjų pasakysiu taip, kad jaučiasi, kad yra dirvos tam tobulėjimui, tam darimui kitokių dalykų, pateikimui, kitokių produktų, kitokių vynų, kitokių gėrimų. Tikrai yra. Aš ten galbūt apie nealkoholinio gėrimo dalį nesu dar taip susidaręs realios nuomonės, kogi ten reikėtų, ar ten turėtų būti fermentuoti gėrimai ar dar kažkaip, bet apie vyno dalį tai vis dėlto taip. Žmogus nori gauti įdomų produktą. Aišku, mes kol kas Lietuvoje gal patys nelabai daug tokių produktų turim, tai jau ką turim, tai bandom juos parodyti ir pristatyti ir mes ten esam tą susikūrę keletą savo gėrimų, kurie būtų tokie įdomus, bet tai nebūtų vyno kategorija. Turėjom vieną vyną, bet nežinau, ar ten jisai... Gerą vyną susikurti, tai... Nėra paprasta. Jo, čia mes matom ir pasauliniu mastu ilgai užtrunka, bet tai apie kitus gėrimus. Tai yra šefų, kurie, ne tik šefų, ir tiesiog industrijos žmonės, kurie semėsi įkvėpimo, sakykime, tu gamini šokoladą, pradedi domėtis sakėmis, nes ten yra kodžiai, nes yra naujos kažkokios tai idėjos ir skonio ir procesų mikrobiologinių. Tai kiek tau šitoje vietoje irgi, vis dėlto gėrimai, fermentacija, trauktinės ir kita duoda įkvėpimo kažkokią? Tai duoda, aišku, gal mes, kai jau į tą turbūt pasaulį kryptelėjom kažkada, tai buvo toks svarainių desertinis vynas, kurį mes konstravomės, tai mes jo dar truputėlį turim, bet matosi, kad jam reikia laiko, tik tai mes netęsim to projekto iš tikrųjų. Tai galbūt pirmas toks rimtesnis šūvis buvo su midumi,
kur su šušvės midumis susikūrėm tokį su šeivamedžio žiedlapiais ir, ta prasme, keletą kartų per metus į desertinį derinį iškeliaujantis produktas labai labai fainas iš tikrųjų. Bet jau čia yra produktas, kuris iš tikrųjų turi labai aiškę vietą pas mus, mūsų meniu. Sekantis žingsnelis, aišku, buvo likeris, tai vat ką su pakruojo doru susikonstravom, tai įdomu buvo tai, kad per atstumą vyko procesas vis dėlto. Sugalvojom, ko norim, sugalvojom žolelės, pažiūrėjom, ką jie turi, ko jie neturi, ką mes galim, ko mes norim. O aš su svarainiu tikrai labai dažnai turiu bendrą sąsają ir tik ruduo tuoj bus desertų kažkoks tai desertas, gali būti desertas prie pagrindinio, tiksliau svarainis gali būti pagrindiniam patiekale, ar ten kaip lietuviška citrina panaudojimas prie žuvies. Darai tą fermentuoji svarainius kaip citrinas, rauginį. Jo, tai mes turbūt tikrai šaldytuve rastumėm visko nuo citrinos iki svarainio, tikrai kažkokiam procese, kartais sūdymo, kartais fermentavimo, bet šiaip aš pats stengiuosi per daug tokių gėrimų sprendimų viduje restorane nedaryti, nes vis tik nemanau, kad nesuprantantys žmonės turėtų tą daryti. Tai mes dabar galbūt tokį įdomesnį projektą, kurį turim, tai esam keletą bačkų užsisakę iš Modenos balzaminio acto gamyklos vienos, panaudotas tokias, kurios jau galbūt bus nurašytas kažkam, keletas statinaičių tokių nedidelių, kur bandysim žiūrėti, ar mes galim su savo kažkokiu produktu dar kažkokią evoliuciją pasiekti. Acto skonio, kad atsirastų pavojingas toks ingredientas, truputėlį. Taip. Bet čia, žinot, kaip virtuvėje sau leidi, prieskonių atsiranda kažkokio, nežinau, ingrediento, kuris atkeliavęs iš toli, pabandai apjungti ir tada žiūri, kas vyksta. Tai jeigu su maisto produktais mes dažniau kliaujamės vietinių produktų, bet prieskoniai jie gali keliauti iš visur kur. Tai dabar kuriamės naują šokoladą, turėtumėm dienų bėgyje gauti, tai su juoduoju kariu, pavyzdžiui, pasidarėm. Kad būtų ne šokoladas prie kavos, bet šokoladas kaip atskiras deserčiukas iš tikrųjų, toks kaip ir gastronominis labiau. Tai taip pat su gėrimais iš tikrųjų. Tai manau, kad mūsų likeris, kuris gimęs, jisai puikiai pabaigė vakarienę ir mes tikrai tą pasiekėm. Galbūt jisai taip tokiam digestyvui ne iki galo, negali sakyti, kad amaro lygio, bet jisai tikrai atlieka neblogą funkciją. Ir šiaip dažnu atveju išgirstam klausimą, ar galima nusipirkti vakaro pabaigoje. Tai teisingai, normalu, žmonės jau supranta, kad ne viską rasi nuėjęs į prekybos tinklą, tu turi medžioti kai kurios dalykus, bet jo svarainiai yra stebuklingai populiarus skonis Lietuvoje, gerai, kad turim tokį obuoliuką. Taip, aš bendrai šiaip manau, kad ir save turbūt, jeigu reikėtų kažkaip įsivertinti, kaip matau ateityje, tai vis tik kažkokia edukacija, produktų, kažkokių lietuviškų flagmanų paieška ir pristatymas pasauliui, man atrodo, yra labai svarbus darbas kažkieno. Tai aš tikrai manau, kad būsiu vienas iš tų žmonių, kuris neš gerą žinutę apie keletą kažkokių tai rimtesnių lietuviškų nuo patiekalų iki produktų, bet jo. Galbūt galėtų restoranai veikti ne tik tai Lietuvoje, bet ir kitose šalyse, bet tai būtų lietuviški restoranai, tavo nuomonė? Aš manau, kad toks turbūt apjungtas modelis, bent jau tai, ką aš dabar galvoju ir ką aš įsivaizduoju ir ką matau, kad restorane labai teisingai veikia ir svečias įvertina, tai nebūtinai lietuviškas kažkoks ingredientas, bet galbūt net nelietuviškas derinys kartais yra lietuviškų modelių pagrįstas. Tai taip, kaip mes Lietuvoje gaminam, taip, kaip mes Lietuvoje pristatom, taip, kaip mes derinam. Tai, kas produktai, kurie kaip čia teisingiausiai įsireikšti. Turbūt mes tokio kasdienio vyno lietuviško labai gero galbūt neturim, bet tikrai turim tų tokių teisingų produktų, kurie gali būti vežami į pasaulį ir rodomi visiems žmonėms. Tai aš gal tokį pavyzdį galbūt pasakysiu, mes prieš keletą metų, tai turbūt praeitą pavasarį, mes dalyvavom Eat Berlin festivalyje. Tai toks, gal sakyčiau, kaip pas mus gastronomijos savaitė, tik tai, kad ten buvo Berlyne. Ar ne, modelis ten yra truputėlį kitoks, yra restoranų, kurie savo patalpas išnuomoja bet kam, tam festivaliui, ar ne, ir per festivalio prizmę mes išsinuomavom patalpas ir buvom ten, atsiradom ten, ar ne, tai
buvo įdomu pažiūrėti, kaip žmonės vertina, ar jiems įdomu ir tai tikrai paliko labai gerą Tai įspūdį. jūs nuvažiavot su esamu konceptu tiesiog. Taip, turėjom produktų, kurie yra mūsų, tai mes turėjom likerį, mes turėjom keletą, tokių įdomių dalykėlių, kuriuos pateikėm iš Lietuvos, tai buvo įdomu, šaltibarščių nepavyko pateikti, nes vis tik gėrimas yra greta jo meniu, tai buvo įdomu, bet aišku, didžiulis miestas ir tada supranti, kad jeigu tu tiesiog turi tokią Amandus degustacinę vakarienę, tu turi važiuoti ir turi būti ten ir pratinti svečią, kad jis pas tave norėtų ateiti. Tai reiškia, kad šefai, kurie turi restoranus arba jie yra šiaip jau pasaulio apdovanoti ir tada bet kurio restoranas gali įvykti. O jeigu su lietuvišku kažkokiu konceptu keliausiu, tai tikslas bus sudėti visą, ką geriausia, kad galėtum nešti rimtą vėliavą. Tai aš net nežinau, ar tai bus Lietuvos vėliava, ar gal tiesiog žinutė, kad tai yra lietuviškas kažkoks tai produktas, kurį turim ir žiūrėsim, kaip seksis. Tai taip. Bet tas, tau, jeigu norėtųsi vis tiek išsakyti žinutę pasauliui, ne tiems, kurie atvyksta į Lietuvą, nes aš sutinku, kad užsienyje daug sunkiau kalbėti apie Lietuvą, nes kai kas net nežino, kur jinai yra. Taip. Tai kur vis dėlto, kas yra, galėtų būti tokie signature ar ingredientai, kažkas, kas žmonėms labai aiškiai sako, jo, čia galėtų būti lietuviška. Taip. Tai aišku, tokie sezoniški produktai, jie daugelį šalių, ne per didelių atstumų, jie yra labai panašus. Mes rabarbarą turim pas save, mes tikrai jį turim ir Latvijoje, turim Estijoje, ir Danijoje, ir Švedijoje. Tai aš nežinau, ar visą laiką produktas, per produktų prizmę mes tą galėtumėm padaryti. Gal kartais išskirtinį ir labai aiškiai pristatoma. Tokie, jeigu mes į pietų žiūrėtumėm, tai jie ten turi citrusus, mes turim svarainį, ar ne, kur galėtum atnešti ir turbūt jį pristatyti kaip alternatyvų produktą vieno arba kito ingrediento. Iš kitos pusės žiūrint, tai turbūt ne vien tik per maistą galima būtų žiūrėti. Mano nuomonė, mes esam stiprus dizaine, mes esam stiprus keramikoje, mes esam stiprus muzikoje kaip tauta, tai aš galvoju, kad ne tik kad restorano konceptas, bet bendrai visas modelis turėtų būti pakuojamas ir tada tu gali vežtis produktą, kuris yra pusiau teatro arba koncerto stilistikos ir tada gali kažką tai įgyvendinti. Tai mano pačio turbūt tikslas ir bus toks. Kurti produktą, kuris yra paketas ir tada jį nuvažiuoti ir nuleisti kažkur, kur nereikės aplinkos. Reikės, aišku, vietinių produktų, reikės vietinių komandos narių, kurie galėtų įgyvendinti, bet šiaip užmanymas būtų vežti keletą lietuviškų produktų, kuriuos mes ten turėsim kaip flagmanus. Tai gal aš jų jau turiu, gal aš jų dar tik tai susikursiu, bet... Jo, tai pradėsi dirbti, čiagi viskas su tavo kūrybingumu tikrai problemų nebus, prisitaikysi, bet tu kai galvoji apie užsienį, ta užsienis, kurioje vietoje prasideda, kiek toli nuo sienos, Latvija, tai užsienis. Tai žinoma, Latvija vis tik yra, mes turim tų svečių ir iš Latvijos, ir iš Estijos, ir iš bet kokios turbūt pasaulio šalies jau esam turėję, tik šiuo metu gal sumažėjęs skaičius dėl to, nes išsidresavom savo lankytojai iš anksto rezervuoti stalelį, tai procentaliai labai sumažėjęs skaičius, bet aš gal, jeigu kalbam apie užsienį, tai asmeninę savo nuomonę turbūt pasakysiu. Ne vieną kartą yra tekę pasvarstyti, stovint kokiam nors ten Barcelonos žuvies turguje, ir žiūrint visus praeivius, kurie fotografuoja tuos produktus, kurių nėra gyvenime matę ir galvoja, ką dabar čia su jais reikėtų daryti, bet jie neperka, jie fotografuoja ir eina toliau. O tu žiūri ir supranti, kaip juos būtų galima paruošti, kad būtų įdomu. Tai aš turbūt iš tokio, nežinau, sportinio intereso turbūt norėčiau kažkur pietuose išbandyti, ne kiek, kad atidaryti restoraną dėl plėtros, bet kiek atidaryti restoraną ir pažiūrėti, ką aš pats galėčiau su tais produktais nuveikti. Nes šiandien dienai kliaujasi daugiau mažiau vietiniais produktais. Tai būtų įdomu, kaip mes svečią pakviečiam ir kaip tą svečią aptarnaujam, nes vis tik tai tautų skirtumai yra dideli, ar ne? Tai. Ir jeigu dabar žiūrėsim į, pavyzdžiui, Amandus restoraną, tai kai aš stoviu prie durų ir pasitinku svečią, tai 95% užeinančių jie iš karto šypsosi, nes jie tave pažįsta. Kaip prisipratinti svečią užsienyje yra visai kitaip. Tai aš tą Berlyne ir esu patyręs, kad
tu atsiveria duris ir supranti, kad nieks tavęs nepažįsta ir jie galvoja, kad tu esi administratorius, ar ne, kuris tiesiog daro savo darbą, kurį turėtų. Ir tik vakaro pabaigoje, kai reikia pasveikinti vieną ar kitą. Dėl to reikalinga ta kepurė šefo. Taip, tikrai taip, bet tada visi klausia, ar tas peliukas slepiasi po skrybelę, ar ne. Tai taip, aš manau, kad jeigu bendrai galvojant apie užsienį, tai bet kur. Nesakau, kad artimiausios šalis yra mano tikslas, galbūt jeigu jau kažką įgyvendinti, tai įgyvendinti šiek tiek toliau, kad galėtum pajausti tą kažkokį vietinį gyvenimą ir leisti lietuviui svečiui važiuoti ten aplankyti tavęs. Būtų įdomu. Šiuo metu kokia dalis yra užsienio svečių pas tave? Tai žinokit, aš turbūt bandžiau net ir šį savaitgalį vertinti, jeigu mes turim šeštadienio vakare 2 stalus iš 20 užsieniečių, tai suprantam, 10%. kad 10% labai mažai šiaip. Iki pandemijos mes turėjom didesnį kiekį, bet mes po jos pradėjom labai daug komunikuoti apie išankstinį rezervavimą. Ir tikrai lietuviai tą išgirdo ir jie tai daro. Turiu minėti tą pačią dieną ieškoti stalelio arba savaitę prieš, tikrai ne į tokias vietas. Tu dažniausiai 2, 3, 4, netgi tą patį šeštadienį stebėjom ir žiūrėjom, ką sako rezervacijų sistema, tai labai dažnai 5-6 savaitės netgi iš anksto, kada svečias rezervuojas. Tai kai jau žino, ko nori, tai jie žino, ko nori ir tada nebaisu ir žinot, netgi mes, jeigu dabar kalbam karts nuo karto apie tai, kiek lietuvis lankytojas yra pakitęs, kiek vilnietis, aš nežinau apie kitus miestus, bet stipriai, nes dabar jeigu tu turi rezervaciją ir pasiūlai, parekomenduoji, kad gal kokį išankstinį avansinį mokėjimą padarytų, kad tiesiog saugios visos pusės būtų, tai įvyksta, bet mes per daug neskubam, nes matom, kad užsienietis svečias, pavyzdžiui, turėjom paklausimą skandinavams, ar jie nesupiktų, jeigu mes išankstinę rezervaciją apmokestintumėm. Ir kai kurie, sako, tikrai drąsiai, ne pirmą kartą lankomės ir lankytumėmės, bet jeigu pirmą kartą ir atvyksta iš kažkur, kur mažiau žino apie Lietuvą, žinot, nepykit, bet, sako, čia nėra mūsų pirmo restorano lūkis, tai nebuvo pirmas restoranas, kuriame bandėm rezervuoti stalelį. Ir bandžiau suprasti, ką tai reiškia, tai kad pirmam restorane paprašė susimokėti iš anksto ir jie nusprendė, kad vis dėlto pirmam kartui rinksimės kažką kito. Tai aišku, mano pergalė, bet suprantu, kad reikia prisižiūrėti. Jeigu nori užsienietis svečio sutikti restorane, reikia suteikti jam sąlygas. O dabar mūsų ta didelė rusakalbių bendruomenė, kuri čia jau gyvena 2-3 metai, jų senamiestį tikrai daug ir mes jaučiam, kaip jiem patinka restoranai, koks yra, kaip jie, kaip svečias, kaip užsienietis jaučiasi jau kaip vietinis. Žinot, aš iš tikrųjų neturiu didelio rato tų svečių, kurie turbūt gal už Vilnelės peržengus jau yra kitaip, bet bent pas mus tai nėra didelės bendruomenės, o jeigu jie yra, tai jie kalba angliškai, net ir tarpusavėje. Ir turbūt tokia, nežinau, tas svečias, kuris pas mus lankosi, yra specifinis. Man iš geros pusės, nes jie ateina pas mane ir jie žino, ko jie ateina. O turbūt tas užsienietis svečias, ką jūs sakot, kuris gyvena Vilniuje, jie dažnai žino, ko jie nori. Tai kai jie žino, ko nori, ir aš žinau, ko aš noriu, tada mums nelabai pakeliui turbūt. Ir mes nesuiteikiam. Jie vieną kartą apsilanko ir supranta, kad čia vieta, kur yra taisyklės. O jiems dažniau patinka, kai nėra taisyklių. Tai aš nesu to restorano šeimininkas, kuris sako, ateikit, mes čia ikrų turėsim ir mes čia šampanėlio paliesim. Tai ne. Aš dažniausiai mėgstu prisižiūrėti, kad būtų man ramu ir saugu ir kad svečias, kuris sėdi prie stalelio, jis yra labai svarbus, bet svarbus ir visi kiti aplinkiniai. Tai kai tik tai jaučiu, kad aplinkoje toks bruzdesys dėl vieno ar kito stalelio garsesnio kalbėjimo, bendravimo ar reiškimosi, tai vis tik tai aš turiu būti tas kovinis, kuris prižiūri. Deja, bet kartais galbūt net geriau taip negu kad... O Užupis kaip vieta, ten nėra taip, kad labai išsilaikytų ilgai restoraną arba jų augtų kiekis. Aha. Vat kaip bendrai, ar yra tokia bendruomenė, ar ten yra ta kūrybinė aplinka vis dėlto? Ta dvasia, manot, aš bandžiau galvoti, ant kiek mes galėtumėm paimprovizuoti ten ryšium su to, kad esam Užupyje. Tai Amandus tai
užtenka, man atrodo, jie savo vietoje ir ten labai įsipaišo ir tikrai tas praeinamumas, svečių, per langą matymas, kas vyksta, tai jie tiksliai supranta, kad va čia ir labai gerai ir vietinis labai džiaugiasi, kad mes ten esam, nes mes tokio ramesnio pobūdžio, dirbam 4 dienas per savaitę, 4 valandas ir viskas. Bet šiaip tai aš esu galvojęs, kodėl nedidėja skaičius. Aš manau, kad per 10-15 metų ten labai stipriai turėjo pasikeisti nuomos kainos ir restoranai tam tiesiog nėra pasiryžę. Nes už upės jau vis tik toks nebe visai centras gaunasi, tai tu turi būti tas restoranas, kuris traukia, kuris yra traukos centras. Tai jeigu nežinai, kaip pritraukti lankytojo į užupį, turbūt ten net ir neieškai patalpų. Bet dažnu atveju man tai yra didžiulė pergalė, nes mes dar nesam paliesti įvairių miesto švenčių, tai reiškia, iki mūsų atvažiuoja, mes davažiuojam ir produktai atvažiuoja ir taksi atvažiuoja. Tai šiaip tai labai strategiškai labai gera lokacija. Jo, netgi šeštadienį mes irgi bėgom Eurovaistinės bėgimą, tai paupiu, taip, kita pusė. Tai va čia visiškai prie pat, jo, tai mes pasimėgojame, mes daug švenčių galim pamatyti, bet va tokį per 100 metrų atstumą atrodo, va ten viskas vyksta, o mes čia ramiai leidžiam laiką. Ramus toks užutėkis. Taip. Na puiku, iš tikrųjų įvairios emocijos verda ir labai džiugu matyti tave tokį optimistišką ir su jau gana toli tokiom judančiom idėjom ir aišku besikeičiančių nauji šefai, ko visiems aišku įdomu, nauji skoniai. Tai ačiū labai už pokalbį, buvo įdomu. Kalbėjome su Deividu Praspaliausku, Amandos ir Epotek Amandos savininku ir šefu. Ir taip, vienu iš pirmųjų mūsų tokių restoranų, kurios valdo savininkas, šefas pradininkų Lietuvoje. Ačiū labai. Ačiū labai, buvo malonu. Skanus Vilnius.